pasiruošimas, kaip sakant, atkrintamosiomis. Ramus treneris. Bet įspėjimą gavot? Nenoriu diskutuoti, žinok, apie tą įspėjimą net. Tai bet viskai gerai gyvenam, kaip sakant, laukime tų atkrintamųjų. O kas, žinai, da, su tuo Žalgiriu mums irgi reikia. Kautis sekmadienį, gal čia išeitų iš stebuklas. Mes praeitais metais padarėm tą stebuklą, laimėjom čia ir pakilom į ketvirtą vietą. Tai kas kaip sakant, nejukavė, mes tikrai bandysim žaisti. Ta penkta vieta vilioja ar vis dėlto daugiau būtų kaip? Ne, žinokit, nu tai aš sakau, aš visiems sakiau, tai yra pirmos keturios komandos, jos, nu kaip jos bebūtų, vis tiek ateina atkrintamosios, nu vis tiek jos yra aukščiau. Biudžetai visi labai sunku, aš manau, jeigu nors viena komanda pateiks kažkokias, čia tai, nu, tai bus sensacija, čia sensacija. Panašiai, kai mes laimėjom antrą vietą, kai matėjom. Prungtynės su Pasvaliu ir Prienės turbūt sutiksit, kad nebuvo labai gera. Šiandien jau pozityvo daugiau? Pozityvo jo, truputį pasišnekėjom, truputį treneris nuėmė gazus. Irgi, kad to tempimo daugiau nereikia, nes, sakau, čia visi pavargę, visi ilgas tas sezonas, visi išvargę, pasišnekėjom su žaidėjai, šiandien bandžiau pozityvesnis. Bandžiau diskutuoti su treneriais, su teisėjais. Glynas Votsonas irgi panašu, kad įeina po truputį į formą, buvo tokia dobelė vienu metu dabar. Pirmą pusėje mes neturėjom nei vieno žaidėjo. Antrą pusę ir Dovis atsigavo, vat jie mums tokie reikalingi ir Votsonas, ir Dovis reikalingi tokie va, pataikantys, įsiveržiantys. Manau, viskas gerai, žiūrėsim. Manau, Prienų skubą žiūrė dabar. Kaip? Prienų skubą žiūrė dabar. Tai Prienai jau irgi baigstojo. Labai trumpa sveikinimai Virgiui ir Jonamos komandai su pergale. Ir sėkmės jiems atkrintamosiuose, o apie patį žaidimą tai nėra kalbėti, labai viskas akivaizdu, bangavimas, pradžia labai prasta, paskui randam kažkokį žaidimą, vėl, tai, kaip sakau, daug neįsiplėsiu. Yra galbūt tas momentas, kad žaidėjai galvomis jau tos lemiamos rungtynės su Šiauliais? Sunku pasakyti, gal ir yra, gal nereikia nuvertinti jo Jonavos, buvo gerai pasiruošę. Taikė kitas gynybos sistemas, čia dabar gali prisigalvoti, nuo to dabar niekas nepasikeis. Dabar turim tas kelias dienas ir ruošiamės pirmąjį rungtynį. Atrodytų tarsi per berods 7 mačius 6 pralaimėjimai, bet toje serijoje tų gerų rungtynių, tarkim, su Rytu, su Žalgiriu buvo tikrai nemažai. Kiek esate patenkintas dabartinę komandos formą prieš tą lemiamą tarsi mačinį? Žinom, mes daug turėjom mikrotraumų, turim traumų, Tai negalim vertinti tų rungtynių, ką rodė komanda visose tose rungtynėse, kad ir nukraujavus charakterį. Šiandieną gal jo neatsirado tokio, koks turėtų būti, bet dabar jau, kaip sakau, liko kelios dienos, maksimaliai ką galim padaryti, kaip pasiruošti ir kimbam į darbą. Kalbant apie tas traumas, kokia situacija su Žagaru? Nežai Žagaras, tai, bet tik tai negaliu atsakyti, kiek ilgai, bet jau šiam sezonui tikrai ne. O Dominikas Stanionis kažkaip jokios irgi informacijos neatsigausiu šiam sezonui? Ne, nu, maža gal tikimybė yra, bet ne, išoperuota yra ir jisai atlieka reabilitaciją, pakankamai gerai viskas klostosi, bet nu, kažkokių be šitų, kurie buvo šiandieną, mes grįžtančių nesitikim nei Rafos, nei Justino, nei Stanionio, nei Žagaro, tai šitie kariai turės atlikti darbą. Tadas lemiamas mačas bus žaidžiamas namuose prie savus ir galiu. Kiek tai svarbu ir kiek tai gali suvaidinti lemiamą faktorių, na viskas sprendžiasi vis tik vienose rungtynėse. Galbūt žinutė jiems kažkokią norite ištransliuoti? Tai būčiau kaip tik ir pasakęs, užbėgot už akių. Aišku, mums svarbu žiūrovai, svarbu emocija. Suprantam patys, kad krepšinis yra emocija ir palaikymas. Ir labai pirmiausia, dėkoju už šiandieną, kad tiek jų atvyko palaikyti ir smagi atmosfera iš abiejų komandos pusių. Tai kėdainiečius tikrai kviečiam palaikyti mus lemiamai kovoj prieš Šiaulius pirmadienį.